day and night. Alo, labas vakaras. Labas vakaras. Su Vladu kalbu. Kaip? Ar su Vladu kalbu? Kokiu dar Vladu? Artūrai, čia tu? Taip, aš. Gerai, galų gale prisiskambinu. Artūrai, šiandien tu budėjai, aš kiek žinau, ar ne, man sakė? Taip. Artūrai, kaip dabar man toksai įdomus dalykas. Aš pasidėjau vakar savo ežio korteles. Tu budėjai, ateinu, pusės kortelių nėra. Ne pusės, nu nėra kortelių. Gal tu žinai apie įvykį, kad nors? O, nu ne. Gal užeidinėjo, kas nors vidų. Čia Nijolės vyras tau skambina. Nu, nežinau, reikės pasiklausti. Nes... Ko tu pasiklausi? Aš galiu paskambinti paklausti. Šarūno. Šarūnas, ne? Koks Šarūno telefono numeris? O, šiaip aš nežinau numerį. O tai iš kur tu žinai Šarūną? Nu, jisai buvo mokykloje. Kur jisai buvo mokykloje? Kol kas tau yra Šarūnas, draugas tavo, kas čia toks? Alio? O, čia tas, nu jisai Šarūnas gyvena. Tai jis tau draugas yra, kas jis tau? Nu, pažįstamas šiaip. Pažįstamas jis tavo yra. Gerai, kieno jis dar yra pažįstamas, kas gali duoti mani telefonų numerį? O tu pats jų neėmėjai tų kortelių? Aš ne. O tu matei, kad jis ten guli? O, ne, o kur jis ten guli? Nematei reiškia, kur gulė, ne? Ne. Supratau. Tai kodėl tu galvoji, kad Šarūnas galėtų žinoti, kur jos gulė, ar kad jis būtų paėmęs jas? Ką jis ten darė? Nu, jis vienintelis turi dar raktus. Ir tu turi raktus, reiškia? Taip. Supratau. Gerai labai. Dabar jeigu aš sužinosiu, kad jisai irgi neėmė, reiškia, jūs kažkuris iš jūsų dviese, tai aš jums siūlau taip. Rytoj, kai aš ateisiu, kažkur tai apie 11 valandą, kad tos kortelės gulėtų atgal, kur buvo. Supratai? Čia neradistai. Mane įdomu, kaip tu tai padarysi. Ar supratai, klausiu? Taip. Super. Zip FM. Sveikas gyvas. Labas. Kaip laikaisi? Labas, gerai. Viskas čia iki pigi? Taip, čia iki pigi. O iš kokio miesto, iš kur esi? Iš Klaipėdos rajono. O, iš Klaipėdos rajono. Tai ką, dabar galėsi SMS'us rašyti nemokamai? Pilnai galėsiu, pasiėmėm kortelį, kaip priklauso. Klausyk, tai tada atsius mums paštų porą, nes mes norim irgi užsukti 3w.ez.lt. Gazuota, gazuota. Jūs ten galima dabar telefonų nusikiu laimėti, žinoji šitą bairį? Jo, reikia ten pildyti. Jo, jo, jo. 10, ne? Ok, gerai, tėvai, tai viskas, gerą vakarą tau. Gerai, irgi. Davai.